Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na kągi, mėlyjeji, mes jau su Ervinu įsitraukėme nuo pat pradžių, žiūrime ir tuos keitimus, kuriuos atlieka ir Donatas Motiejūnas. Beje, įdomu, ar bus išgirdęs Donatas Ervino balsą su siūlymais keisti ir žiūrėk. Šiek tiek pas Motiejūną kitokia gynėjų linija, visai netrukus bus pristatytos Bet komandos. Bet palieka Botengą, čia nieko gero nežada. Donatai, tau linkėjimai nuo Ervino. Paprašau, kaip ruošiasi draugišką mačą. Taktikėlės ruošia. Pas mane va. Redi ant sudaužimo. Čia galima praktiškai sakyti turbūt kaip Kaip Žalgiris su Rytu ruošiasi. Rytas pasiruošęs, o Žalgiris va taktiškai ruošiasi, skautingą žiūri. Taip, na ir kągi, dabar jau mes galime pasigrožėti įstabiu Müncheno Bayern stadionu ir... Kol kas man namų sienos nebuvo draugiškos. Susipažinti ir su starto sudėtimis. Šias rungtynės komentuoja Tomas Langvinis ir Ervinas Kvitkauskas, pamyšę dėl es. Sakai, užkalsim Elize Nariną langus ir duris. Bet agresyviai nusiteikęs prieš mane, blemba. Ne, ne, normaliai. Prieš visus taip. Jokių išimčių. Teisinga, aš irgi taip krepšinį žaidžiu. Ateina vaikas kokių 3 metų per galvą. Tėtau! Tai buvo irgi labai faina. Bet smagu, kad mes iš to amžiaus neišaugame. Ir kągi, Robertas Lewandowskis mūsų ekranuose, Luka Modričius, žaidėjai, kurie nepaprastai yra svarbus abiem komandom. Draugiškas futbolininkų rankų paspaudimas, bet draugystės visai netrukus bus pamirštos. Matau, kad Lukas pakeitė aprangą, nusprendė, kad balta nelabai jam buvo sėkminga pirmajame ture, tai dabar bandys su šia tokia salotinė labiau užkariauti e-sporto pasaulį. Taip, ir sąstatas. Manuelis Noiris vartose, Deivisas Alaba Boatengas ir Pavaras gynyboje. Kimikas, tokis atraminis saugas, Gnabry ir Mülleris saugai, Popoliai, Stiago, Lewandowskis ir Komanas polime ir toliau lieka. Bet sudėčiai turėčiau daug pastabų, Bayern, bet gal šiek tiek vėliau pažiūrėsim, kaip jai seksis. Realas čia viskas tvarkoje, na, gynėjai įspūdingi, tiek ir kraštai, tiek ir vidurys. Saugulinėje Krosas, Modričius, Kazemiro ir gynybinių žaidėjų, ir polime daug yra. Ir aišku, polime tas didysis trejetas vadinamasis yra Beilas, Benzema ir Azaras. Tikrai, na, Beilas, Azaras kraštais gali taip greitai bėgti, o Benzema, aišku, na, tikrai turi daug gerų savybių. Baudos aikštelėje gavęs kamuolį iš bet kur iš esmės gali pasiųsti į vartų tinklą. Taip, ir kągi, pasirenka paskutinius nustatymus savo patogius. Na kągi? Müncheno Bayernas pradeda šias rungtynes. Na, tai pradedam atiminėdami kamuolius. O, jo, sveiki atvykę į mūsų šou. Pasirodymų pirmose rungtynėse, Lukas šiek tiek dabar irgi parodo savo gebėjimų fintinti. Na, Brazilą kaip pas. Mano taktinis manevras bus laikyti kamuolį kuo ilgiau, kaip Lietuvos rinktinė. O. Kurią tu rinktinę žiūrėjai? Vyru. Tinkamai prastokai. Taip, nervingai. Taip, ir vienas, ir kitas. Tai tos pradžios tikrai yra labai svarbios ir užduodančios labai gerą toną. Ir čia pavojinga situacija. Müncheno Bayernas atakuoja ir... Kingsley Comanas šauna šalia vartų, bet koks buvo Lewandowskio perdavimas. Būčiau antrą kartą pasižymėjęs. Bet nebuvo jokios nuošalės ir Donatas Motiejūnas turėjo auksinę progą pelnyti įvartį. Donatas Motiejūnas perima kamuolį ir dabar jau tikrai nuošalėje atsidūrė Robertas Lewandowskis. Žinai, kad nenoriu iš to taip nieko priešiškai sakyti, kad priešiškai nusiteikinu prieš mane, bet žinok, tikrai nemėgstu Real Madrido. Tai gerai. Prieš tai nemėgau dėl Ronaldo. Dabar dėl manęs. O šiaip dėl Ramoso. Ne, vokiečių siena, stovi. Nenugriausi taip lengvai. Ne, tai ką, čia 4 ant linijos pasistatęs. Tonis Krosas vėl su kamuoliu. Benzema. Gerai. Jo, aštrus buvo geras. Išlubrikuota gerai vokiečių mašina, dirba. Op, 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 op.
Kelk! O kas čia? O kas čia? Atima, atima iš manęs, kodėl? Elis Varanas, na, kaip siena. Taip, susirėmė dabar jau du tokie stiprus futbolininkai. Ir kągi, na, toksai atrodo dabar santykiai. Su Gudaičiu, sako, žaisi. Elis krašte pasijungia ir Modričius, ir Benzema, ir Krosas. Labai gražiai žaidžia. O jei, kaip čia bando. Bet jau matau, kad bandai įsiknisinėt. Jau matau. Jau matau. Jau žinau, jeigu norėtum, būtų kokia 5-0, bet... Pradeda jisai, pasikirtinėja. Iš tikrųjų, pirmajame mače buvo toks pakankamai nepastebimas Luka Modričius. Labai neprastas Luka Modričius. Gerai. Ranka. Nesibaigė. Kamalis, taip. Jo, čia nesunku suprasti, kas valdo kamalį, kur jisai atsiduria. Na, to ir nuostabus šis žaidimas, kad viskas per pusę sekundės gali pasikeisti. Tu valdai pultelį taip, kaip aš televizoriaus pultelį maždaug. Žinau visus niuansus. Situacija. Tonis Krosas, ne pats geriausias galbūt sprendimas, ką čia jis bandė permesti. Nedaug ne niuansų. Tai apie ką reina kalba? Labai daug broko, bet labai ir daug tokios kovos ir kamuolys. Tai ten, tai ten, tai vienas žaidėjas stoja. Kažkas bręsta jau, man atrodo. Nors kokybės nedaug, bet štai tokio balagano nemažai. Yra pavojinga situacija, dar viena čia. Kas vyksta, net sunku suprasti. Teisėjas sako, pakelsi nuožalį, gal biškiai apsiramins čia visi. Bet man smagu, kad tikrai pirmasis ratas taip... Oi. Daug įtampos, ar ne? O dabar viskas, tu jau žaidi. Jau čia reikia, pasileido nuo to kalno visi. Taip, ir tai suteikia irgi geros energijos. Jau net nori, jis pasižiūrėjo į tave, matei? Kas čia dabar? Belieka, manau, ir Lukui, nes situacija smūgi visai nebloga buvo. Iš tikrųjų, labiausiai kol kas... Jūs nebygit, aš bandau psichologiškai paimti. Vėl turėjo idealią progą užbaigti. Jis privalėjo tenai, kaip ir Ervinas sakė. Žinok, sunkiai girdžiu, ką ten šneki. Aš vis tiek bandau, žinau. Nuo bandymo, kaip sakant, ne... Irgi nemažai to techninio broko atrodytų, Lukas galbūt pernelyg... Nu, ne ten, jo papa. Šiek tiek galbūt neišnaudoja, Beilas išnaudojamas, bet Azaro nelabai matome kol kas. Taip, ir pirmose, irgi rungtynėse. Vis dėlto matau, kad reikia prie FIFA's prisės, nes žiūriu, visai atbuko kojos, rankos ir viskas, kas galėjo atbuko. Šiaip Karvahalis ir man labai patinka ir aš visada, kai ir tikrame gyvenime, kai Karvahalis pasijungia į polimą, visai kitos emocijos apima, o dabar Miunchen. Kaip aš šito nemėgstu. Pip. Nuošalė, jo. Oi, bet miniatiūrinė kažkokia. Sakyčiau, dar tarp 5-6 metrų nuošalė. Ir su Ryčiu teko irgi kalbėti, jam paliko geresnį įspūdį futbolas negu krepšinis. Tiesiog, kur daugiau yra logikos ir čia pavojinga situacija. Ir vėl. Reikia dirbti, treniruokis, na kaip taip? Ten yra tų drilsų, tokių vadinamų FIFA įsijungi ir mokaisi kaip įmušti, nes kol kas Kinsley Komanas ir Donatas švaisto tas progas. Bet šiupas nukrečia iš tikrųjų, na vėl ideali proga. Šiaip tikrai turėjo būti dar vienas įvartis. Galbūt ne toks 100%. Arba bent jau geras smūgis, nes dabar tai tiesiog paridėno kamuolį vartininkui į rankas ir kol kas ta realizacija labai kiša koja Donatui. Proga susikūrė puikiai, tikrai. Žaidžia Lewandowskis, žaidžia Komanas polime. Kautynio dar padeda. Kautynio irgi daug ginklų turi polime ir šiaip Donatas palieka gerą įspūdį ir Ir mane stebina, aš galvojau, kad Lukas tikrai lengviau susitvarkys ir štai galimybė pelnyti įvartį. Gražiai. Šilukiais bairis varai, įkilinėjai į kampą. Aš patylėsiu. Čia tai, dar nesu matęs, kas bandytų kelti kampą. Norėjau užimti pirmą vietą gražiausių topo įvarčio, turbūt tam, kur bus. Esi kėlęs tai va į kampą? Jo, 100 kartų. Jo? O iš viduriuko esi įmušęs, ar ne? Ne. Būdavo kažkurį FIFA, žinok, galima iš vidurį kal būdavo. Pasistata ir kali. Nes tipo vartarius per toli būna išėjęs. Bet kol kas viskas daugiau per vidurį. Žaidžiama, reikėtų galbūt panaudoti kraštus labiau. Žinai, visai neblogai varai. Aš? Nu. Baigt. Perdavimas
Jeigu mušiau, būtų nebūtų. Pasibaigęs, bet įvirtis ir yra. Jis Donatas Motiejūnas. Sakiau neblogai. Ai, tai jau nepasakau, jau kaip jūs žaidžia, tai... Instrumentų groja. Lukas, man atrodo, bėga jau protas. Kartuoju mane pažiūrėjom. Ką? Kartojimą nepažiūrėjom. Bus tu kartojimą. Reikia restartų. Bus tu kartojimą. Manyčiau, antras kelinys bus žymiai įdomesnis. Sergio Gnabry. Ramiai vienas smūgis, vienas įvartis. Taip, pabėgęs, spėjo išspirti, iš tikrųjų. Aš jau galvojau, kad vėl neišnaudos progą. Jau norėjau sakyti, eilinė neišnaudota proga, taip, bet kažkaip tai ten tipo Kurtuva. Taip, nes jau vartininkas jau buvo prie kamulio. Ir... Pamatysim pakartojimą, net įdomu, kur ten praskrido pro pažastį. Pro pažastį irgi, prikėm. Man atrodo, kažkas tokio. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ir kągi, pirmas kelnys, aš šiaip žinok, sakyčiau, kad patiriu geriausias emocijas kol kas, nes galbūt tie pirmi du mačiai buvo tokie, nu, kupini įtampos, bet čia Kingslio Komano smūgis tikrai turėjo pasibaigti įvarčiu. Čia iš karto 43 minutė ir smūgis Edeno Azaro prisilaukė pastabų ir nuo Ervino, kad tikrai galbūt galima buvo smūgiuoti paprasčiau. Čia permesti tikrai, na, beveik neįmanoma. Sudėtinga, tikrai buvo. Taip. Labai, bet ir... Na ir ką, ir... Štai žiūrim, pridėtas laikas, pabėga, puikus buvo Deiviso perdavimas. Ir smūgų tarp kojų, geras. Tipo Kurtuva yra gavęs, ne vieno pastabą, kad reikėtų ten tinklelį įsidėti. Nežinau, bet... mane žinok stebina Donato Motiejūno įvarčiai, jeigu muša jisai, tai... Kažką tokia įdomesnė, taip. Organizuoja, ar po patkato tokį, kur ir vartininką nušenauja, nubėga pasiimt kamulį ir muša į tuščius vartus, arba dabar irgi varosi ir proklyna. Na... Statistika visiškai apylėgė, bet kas galbūt krenta į akis, kad perdavimų tas procentas nėra labai, labai geras ir matėme, kad nemažai klaidų darė abi komandos, bet nuo to ši kova tikrai nemažiau gražinės, nu tikrai lygių varžovų, kol kas sakyčiau, dvikova ir man pirmasis kelnys tikrai kokybiškai galbūt nepaliko įspūdžio, bet ta energetinė prasme susižiūrėjo labai puikiai. Taip, ir man, aš irgi žinok, sutinku su tavimi, galbūt man dar tos papildomos emocijos prisideda, žinai, kai tam... Nusiuzdešiam. Jeigu tai nieko prieš. Tai nufotink ir tada nufotink, žinai, patobus. Kai bus 5-1. Tai žinau, aš žinau, kad bus. Prieš ir po. Taip, va, toj va. Kaip saka, netikėtas rezultatas vidury varžybų prieš. Ir žiūrėsim, kas bus po, ne? Ką galvoji, ką turėtų daryti Donatas ir Lukas antrajame kelnyje? Lukas, aš manau, turėtų daugiau išnaudoti Azarą, nes pirmajame kelnyje daugiau žaidė per Beilo kraštą. Nors... Dabar jei galėčiau dar jaunimo komandą pasikviečiu vartus apstatyti. Iš karto ir skrėjo perdavimas. O Donatas, tai sakyčiau tiesiog, kad progas geriau išnaudoti, jų jisai turi ir kol kas gintis visai neblogai. Jiems sekasi, tai žiūrėsim, kaip seksis ir toliau. Pavojinga situacija, vos tik tai prasidėjus antrajam kelniui. Beilas, na galbūt per daug jau varinėjasi tą kamulį. Čia jau tikrai kaip Lietuvos rinkiniai vartus įbėgti bandėjai. Kitų variantų nebuvo. Būtų paguldęs į tolimą kampą, gali čia net ir į artimą mušti, irgi gali praskristi tas kamuolys. Bet aš tau žinai, aš tau dėkingas, kad tu mane iš karto nesudaužiai. Būtų mane morališkai labai stipriai sužlugdęs. Ui, gerai. Nuo pat pirmų antro kelnio minučių jau griebė jauti už ragų. Jungia kitą lygį, aukštesnė pavara, galima sakyti taip, Lukas nuo pat pradžių. Nu. Palik mane ramybėj, nepresuok tai. Tokia pavojinga kontrataka. Donatas Motiejūnas demonstruoja. Oi, būtų. Viskai muštų Donatas, tai jau būtų pirmoji vietai grupėje. Taip, ir kalbant. Žinok, aš nieko be sustojimo. Ir TV Ervinai, ar ne, na, fantastiniai buvo ir triukai, išvedimai, ir kągi, vėl proga Müncheno Bayern. Nu ką, Hebra, antrą kamulį reiks mesti aikštę, dviesą nepasidalino. Atsidarė ten skylė ir tada iš karto ten įkirto Bayernų žaidėjai, bet štai. Bauda kažkokia kažkur tai. Prastesniam šiek tiek. Reikėtų neutralizuoti pavojų į savo baudos aikštelėje, o jisai tik tai prideda. Nu, bet autobusas neblogas, sėdi, ką? O, pats savo pasispyriau.
Nelies manęs. Vairuoja kamuoliais, galima įsuprasti, kodėl. 1-0 ir lieka pus. Blamba, reikia mušt. Nemušk. Būk geras, nemušk. Reikėtų, manau, kad jau kažką tai pagalvoti. Lukui, galbūt kažką nuo suolo. Tai bus mano rimčiausia pergalė po sidabro Europos čempionate. Taip, gali nuplaukti viskas. Ir čia pavojinga situacija. Thiago, Thiago. Na. Varanas paskutinė sekundė ten padeda ir aišku vartininkas dar sudirba. Šauniai žaidžia Donatas, tikrai dar viena pavojinga situacija. Mülleris. Visi kažko nesmagi čia kvepia. Biškiai apgultis vyksta. Rėkti. Beilas. Beilas jau Madrido Realas dabar polime. Ir irgi tai gali būti pavojinga. Šiaip... Ne, jau čia buvo numatyta. Bet norėjau sakyti, kad Modričius Luko žaidime, Modričius žaidžia svarbią rolę ir man visai patinka. Bet čia Müncheno Bayernas. Nu, bėga Gnabry. Čia autorius šiuose rungtynėse. Nenubėgom. Realo gynyba labai gerai iš tikrųjų žaidžia tose situacijose viens prieš vieną, bet šiaip Donatas susikuria progas labai gerai rasdamas erdvių per tos perdavimus. Tikrai kol kas labai smagiai žiūrisi Donatas. Ir jeigu aš buvau tikras, kad aš jį įveikčiau, tai dabar tikrai nesu tikras, kad aš jį nugalėčiau. Karvahalis, Beilas, ne pats geriausias. O Jėzus, kaip nepataikiau. Toni Krosas, Modričius. Trūksta ramybės abiems, matosi, kad vienas perskuba, kitas galbūt šiek tiek jau bando laikyti persvarą ir Karimas Benzema į deviniukę. Iš tikrųjų ilgai, ilgai lauktas. Žinai, pulsas iki 130 šoko. Spaudimas biški buvo, gal? Biški buvo. Nu baigiu. Ir štai, bet kai jis gavo šitą progą, jau tarsi... Noris nesilaikė, Vulemba. Tikrai gali būti įvartis ir... 70 minutę. Gaila, sensacijų nebus. Svarbu įvartį. Nors jei būčiau kokį dar vieną įtriubinęs, viską būtų buvę. Būčiau ir jisai eis į tą lemiamą šturmalį. Būtų tada 120 spaudimas. Būčiau šiame žaidime, dabar žaidėjai, kai kurie jau pavargė, reikia išnaudoti tą savo... 122 normalus yra. Na, dabar tokia įtampa jau visiškai pasiekė maksimum. Savo maksimumą. Pa, opa. Sergio Ramosas atmeta kamuolį, Thibaut Courtois. Courtois žaidžia netiksliai, bet ten yra Kazimiro, kuris viską gelbėjo. Kazimiro, na ką, gailiamimos akimirkos ir vienam ir kitam. Sakyčiau, kad lygiosios nėra geras sprendimas nei vienam, nei kitam. Reikia pergalės. Garetas Beilas prieš aikštė baigėsi. Spaudimas daro savo. Netilpo aikštėje. Nu, eik, Tiago, reik man tavęs biškį. Coutinho pasirodo aikštėje. Vietoj Tiago, taip. Kad palisėtum, duok Coutinho pasireikšti. Čia Karimas Benzema. Ojojoj, Modričius! Bomba! Bet žiūriu, vartininkai taip artimus kampus sunkiai. Jo. Ar tu suktą darai kampą? Ne? Madrido Realas atsilikinėjo ir per 7 minutes subeldžia 2 įvarčius į tą patį kampą. Bet čia vėl atkreipčiau dėmesį. Aš prie PlayStation'o nepratęs, žinai, tai jeigu šausiu į kampą, tai žiūrovus nors. Su Xbox'u tipo varai? Jo. Botengas neužsiima visiškai geros pozicijos, jisai tiesiog nesuspėjo tose situacijos. Taip, ir vėl tavo auksinė yra pastaba. Tikrai Modričius jautėsi, kaip, žinai, koksai sportinis automobilis magistralėje labai plačioje, turėjo daug opcijų ir žinoma, kad tokio meistriškumo žaidėjas realizuoja savo progą. Nors... Dabar jau Donatui reikia kilti į lemiamą šturmą. Vandovskis gražiai žaidžia. Šiaip galėjo būti ne vienas nulis, nes... Jei. Aišku, kam bauda? Pirmą kartą švilpuką sušvilpė per... Bauda. Stadionas nėra patenkintas šiaip. Kaip ir visada, žais prieš Madridą, teisėjai papirkti. Gali dar tiki, kad jų komanda gali... Labai pavojinga Beilas, pavojinga situacija ir... Jaučiasi labai po to būtent per pratesimą tos raudonos kortelės. Nesąmonė davė kortelę raudoną. Visiškai už nieką. Benzema, Modričius, viskas, 3-1. Kaip sakė, atidarė bačką, tai dabar jau visi geria. Fantastiškai sužaidė čia
Madrido Realas gražus, smūgis, pažėmė, Modričius šį kartą kairį. Jau gali ir vartininkas jūs į šitą pusę. Tatas. 3-1, iš tikrųjų, viską, ką žaidėme kol kas, buvo 3-1. Na, dar galbūt šiek tiek yra laiko, bet galima įsivaizduoti. Aš būčiau pažaidęs ilgiau, nu, turiminį draugai su manim pažaidę, biškį būtų, gal būtų geriau, bet... Matot, yra kaip yra, nepykit labai manęs, pasitaisysiu kitais metais, gal. Arba jeigu jūs vaikų turėsite, tada jau pasižiūrėsim. Galėsim persimesti tada pasižiūrėti, kiek. Koncentracijos. Tai mautų trūksta. Taip, nes... Tik vėliau pražiopsojas pramėgų. Tai čia kaip treneris, šneku kaip su draugeliu. Rungtynių dalyje. O, jau siautė visiškai. Treneriu kaip šneku kaip su draugeliu. Žmogų tėvą 2 ar 3 metais jaunesnis. Matome, kad labai mėgta Lukas. Tai gal tokius bairius kaldom žiaurius, žinai. Ant galo sakau, buliamą sakau, nu nežinau, ar savo tėvų galėčiau tokius bairius varyti. Šitą ir trikampiuką paspaudė, ne? Ar šitą ir trikampiuką? Šitą ir... Trikampiuką perkelė. Ne, su perkelė? Ratuką, jau. Anksčiau būdavo kažkaip tai šitas trikampis, kad perkelė. Pas jūs kažkaip kitaip padarytas valdymas. Gal, nežinau. Pakeitė ir valdymą, viską nori, kad laimėčiau. Per anksti, nes labai daug kas priklausys nuo Motiejaus ir Ryčio akistatos ketvirtą. Vienu žodžiu, toli nuspėjimo nebuvo, kiek sakėjai, 5-1. Tiesiog Lukas tau atspindė, ne, linksi galvą. Na, iš dalies, sakyčiau, nes Lukas galbūt žaidė kiek protingiau ir ypač antrajame kilnyje matėsi, kad atrado tą sėkmės receptą pirmajame kilnyje, o štai tokius daugiau smūgius atlikinėjo, kurie gražus pažiūrėti, bet neveiksmingi žiūrinti rezultato. Antrajame kilnyje viską atliko paprasčiau, susikūrė tas progas. Ir aš sakyčiau, Donatas kol kas pralaimi prieš rungtynės ruošdamasis juom taktiškai, nes išleidžia porą žaidėjų, kurie mano nuomonė neturėtų žaisti tokioje komandoje kaip Bayernas. Ir galbūt tas šiek tiek jam trūdo ir aišku, na, progas reikėtų realizuoti. Taip, visiškai sutinku su Ervino pastabomis, na, bet rungtynės prasidėjo tikrai įtemptai, mes kalbėjome, kad toksai laisvesnė pavara, galbūt šiek tiek ir netikėtai viskas klostosi daugiau broko, bet vis dėlto. Pirmasis įvartis krito į Madrido Realo vartus, vėliau turėjo dar kelias puikias progas ir čia tas Lewandowski uždėtas smūgis po gražios kombinacijos tikrai buvo labai pavojingas. Gerai viską darė, suko dešinę koją ir tikrai tas apmaudas nebereikal. Taip, ir Lewandowski kol kas dar nėra įmušęs įvarčio, tai yra neteisybė. Na ir čia labai svarbi ataka, Karimas Benzema pagaliau prabyla, siunčia ir žinote apie save visiems mūsų FIFA 2020 primerą žiūrovams. Ir štai toks šokis, labai gražus įvartis, vėliau... Tas pats Karimas Benzema išrašo labai gražų perdavimą Lukai Modričiui. Modričius siunčia kamuolį į vartus iš pakankamai sudėtingos situacijos. 2-1. Ir vėliau Modričius pradeda tiesiog traiškyti visą Müncheno Bayerno komandą. Čia dar vienas jo smūgis. Čia matome, vėl buvo tengas vėluoja šiek tiek ir Modričius ten jau viską išsprendžia puikiai. O paskutinis Modričiaus epizodas tai iš vis tiesiog na, gražu pažiūrėti. Taip, graži kombinacija ir perkeltas kamuolys per Manuelį Neuerį. 4-1. Lukas Langvinis, eSports namai redaktorius. Lieka gyvas šiame turnyre, reikia taip sakyti. Visiškai teisingai. Donatui Motiejūnui, ko gero, lieka jau tik tai, net matai, kažkai traukuliai apėmė Zidaną, nes jis suprato, kad jo kėdė irgi braška labai. Pažiūrėsim, kaip Donatui Motiejūnui seksis lemiamoj paskutiniai akistatoj su Motiejumi Burba, kuri irgi iš esmės bus lemtinga skirstant vietas šioje grupėje. Tai nekantriai laukiame susitikimo su jumis po kelių dienų.